Taigi, susipažinkime dar su vienu Samuelio Bako kūriamu simboliu - šachmatų figūra, šachmatų lenta. Šie simboliai labai dažnai kartojasi Samuelio Bako kūryboje ir yra naudojami iki šiol. Samuelį Baką su šachmatų žaidimu, tai jo taisyklėmis, supažindino patėvis. Ir būtent po patėvio mirties Samuelis Bakas pradėjo kurti serijas kūrinių, kuriuose figūruoja šachmatų figūros. Šiuo metu mes stovime šalia tapybos darbo galimybė, kuris buvo nutapytas 1990 metais. Ir čia Samuelis Bakas sako, kad šachmatai tai yra labai racionalus žaidimas. Toks buvo racionalus ir jo patėvio gyvenimas, iki kol jo neužplūdo holokaustas kaip visą naikinanti jėga. Ir tai būtent Samuelio Bako pasąmonė susidėliojo į šachmatų žaidimą. Šachmatų figūros tai yra tie paprasti žmonės, kurie priversti žaisti pagal galingųjų sukurtas taisykles. Ir jie yra pirmi, tokie kaip rykiai ar žirgai, pirmi kristi žaidimo kovoje ar nenugalimo jėgų paveikti gyvenimo kovoje. Ir būtent Samuelis Bakas nori pasakyti, kad mes visi iki šiol žaidžiame kaip tos figūros šachmatų lentoje.